Penktadienio naktį debesys sklaidysis. Dangus giedrės. Nakties pradžioje iš besisklaidančių debesų kai kur trumpai ir daugiausia silpnai palis. Žemės paviršių daugelyje rajonų nubalins šalnos. Dieną debesuotumas bus nepastovus. Įdienojus ir po pietų didesnėje šalies dalyje numatomas trumpalaikis ir negausus lietus. Vėjas pūs iš pietvakarių vakarų 7-12 metrų per sekundę greičiu. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje termometrai rodys 1, Kaune 2, Klaipėdoje 4 laipsnius šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Vilniuje bus 10, Kaune 11, Klaipėdoje 9 laipsniai šilumos.